Ką tu? Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, čia laida Ką tu ir prie mikrofono esu aš ir Tautė Gutauskaitė, o su manimi šiandien prie gretimo mikrofono ūkininkas Linas Giedrys. Sveikas, Linai. Sveiki. Tai pirmiausia, išsiaiškinam, ką tu augini, kokios ryties tu esi ūkininkas. Tai galiu vėl pajokauti, kad auginu pupas. Ta pagrindinė kultūra, kuri tapo interneto, nežinau, pažyba. O toliau tai javai, rapsai, kaip sakiau, žirniai, miežiai, kviečiai, pupos, grikiai taip pat. Mhm. Tai čia yra pagrindinės iš esmės kultūros. Jo, pagrindinės kultūros, bet turbūt iš tų pagrindinių dar pagrindinės, tai kviečiai, miežiai ir rapsai būtų. Mhm. O pavyzdžiui, jeigu gyvuliai, nemaišai, ta prasme, nemaišo ūkininkai sričių, ten gyvulininkystė ir ten žemdirbystė. Tai gyvulininkai dar turi pievų, kurių mums, kaip ūkininkams, kurie užsiema augalininkystę, tai turėti visiškai neapsimoka, bet iš to nieko negautume. O gyvulininkai tas pievas naudoja gyvulių ganimui ar ten presavimu kokiam šienainiam ir panašiai. Tai, mhm. Tai žodžiu, neapsimoka turėti ir to ir to. Ne. Supratau. Tai kaip atrodo įprasta tavo darbo diena, ar ne? Kaip tiesiog, aš įsivaizduoju, kad jis skiriasi kiekvienų metų laiku, bet va, tiesiog nežinau, kaip atrodo žiema ir kaip atrodo vasara tavo darbo diena. Iš tikro, kiekviena darbo diena skirtinga, nesvarbu, ar tai būtų vasaros diena, kiekviena bus skirtinga, ten kažkas suges, kažkas nesuges, ten nu, visokių atvejų būna. O iš tikro, tai pradedam pavasariu, tai pradedam nuo tręšimų, paskui seka sėja, po sėjos vasaros pradžioje, turime tokią, šiokią tokią naujieną ūkiją, tai naudojame droną, su juo barstome tarpinius pasėlius į nekultus javus, tai su to dronu užsiemame ten keletą dienų ar ten savaitę, o kiek vėliau visa vasara būna praleista už kombaino vairo. Mhm. O ruduo tada žiema, ką veikia rudenį žiemą? Rudenį taip pat sėja, ten pasiruošimai visokie, technikos paruošimas žiemai ir panašiai, o žiemą tai taip pat yra tų darbų, nors ir ne su traktoriais, ne su kombainais, tačiau tenka vis tiek ir prie kokių popierių pasėdėti ir susidėlioti tą pačią sėjomai, na, pažiūrėti, kiek sieklų reikės, kiek to reikės, ano, tai būna daug ir popierizmo ir visų kitų darbų, tai žiemą irgi negalime gulėti ant pečiaus vadinamai, tai... Žodžiu, biurokratija netgi ūkininkų pasaulyje, bet iš tikrųjų, sakai, vat, planuoji žiemą tokio planavimo metas, ar ne, kaip atrodys metai? Taip, turime numatyti viską labai į priekį, galima sakyti, kad ūkis yra kaip šachmatai, nes tu turi matyti veiksmus į priekį, ką tu darysi ir ko nedarysi, tai turi susiplanuoti, kas, turime pavyzdžiui susiplanavę, kas po 3-4 metų, kas sėsis į kurį lauką, tai viską tikrai stengiamės planuoti į ateitį, kad paskui nebūtų taip, kad ten kažkas pasikeistų ir panašiai. Tai. Sako, planuojama dievas juokiasi, oro sąlygos, manau, ūkininkams labai aktualios. Ar žiūrit, na, nežinau, ką meteorologai prognozuoja ten pavasariui, vasarai, ta prasme, ar kinta planai nuo to, ką žada, kad va ten, pavyzdžiui, karščiai bus, dabar va čia nesiniai sakė, kad karščiai bus vasaros pabaigoje, ar tai daro įtaką kažkaip planams, ar vis dėlto galvojat, ai, bus kaip visada? Vasara, tai... Ne kiek dirbam, kiek žiūrim oro prognozės turbūt, nes jos kinta kasdieną, ten kas 5 minutės tenka kartai žiūrėti ir taikytis pagal tą orą. O taip ten būna, kad sako, tie visi prietarai tokie, kad barsukas jau atsibūdo, ten jau bus pavasaris, tai tokie niekad neveikia beveik, kad ten dažnai būna, kad, sakykime, žada sausa vasarą, jinai bus šlapia, arba ten bus labai sausa, nu ten viskas labai sviruoja ir nieko nėra pastovusiu, kalbant apie klimatą. Mhm. Bet žiemą, žodžiu, planuojant, dar neturi to oro sąlygų, kaip, na, kokio faktoriaus. Neturime. Nu, maždaug įsivaizduojame, kada ten jau bus sausa, kada galėsime įvažiuoti laukus, tačiau dažnai, kaip ir sakėte, mes planuojame, o dievas juokiasi, tai dažnai viskas kinta ir reikia taikytis. Kodėl nusprendėjai ūkininkauti, tapti ūkininku? Nu, tikrai nedažno jauno žmogų pritraukia. Aš tikiu, kad yra jaunų žmonių, kurių tėvai užsiminėjo ūkininkystę ir na, ten tikisi, kad vat, vaikai perims, bet vaikai išvažiuoja į miestus ir tampa IT specialistais. Tai kaip tu čia taip pasilikai ir, žodžiu, na, nusprendėjai būti ūkininku? Jūs nesupykit, bet čia yra ūkis. Nu, miesto žmonės nesupras, apie ką kalbu, bet ūkininkai turėtų suprasti. Tai iš tikrųjų čia buvo
mano sprendimas, nežinau, nuo kokių 10 metų, kada tėtis jau pradėjo ūkininkauti, supratau, kad aš irgi būsiu ūkininkas, nes nuo pat vaikystės aš atsimenu save kaip kaimo vaiką, kuris žiūrėdavo į pravažiuojančius traktorius ir į laukuose dirbančius traktorius. Tai tas sprendimas, kad būsiu ūkininku ir kažkada jo tapsiu, tai buvo tikrai nuo labai senai, o tas pasirinkimas, kodėl ne koks aitišnikas, kaip sakėt, ar dar kažkas, tai turbūt dėl to, nes būtų gaila palikti tėčio ūkį tokį, kuris yra sukurtas. Aišku, per trumpą laiką tas ūkis nėra dar labai išvystytas, išplėtotas, tačiau per tokį laiką aš tikrai didžiuojuosi tėčiu, kad jis tiek padarė ir tiek pasiekė tai. Dar man prieš laidą minėjai, kad studijuoji Kaune ir Kupiškyje, kaip suprantu, tavo ūkis. Taip. Ką studijuoji Kaune, kokių dar žinių semiesi? Studijuoju agronomiją. Antrame kurse ir žinių pasisemiu tikrai, nes, sakykime, daug žinių yra iš patirties, nors tos patirties nėra jau daug, bet, vis tiek, iš kitų patirties, iš savo patirties, iš knygų visokių, iš portalų, iš žurnalų, kaip tik įmanoma stengiuosi viską plėsti. Ir universitetas prie to prisideda. Vis tiek padeda sužinoti kažką naujo, kažką pagilinti, panaujinti tą žinias ir tikrai randu daug naujų dalykų, kuriuos pritaiko tame pačiame ūkyje. Tai. Daug jaunų žmonių tą patį studijuoja? Pakankamai. Ir pakankamai iš jų yra ūkininkai. Tai žodžiu, nesi vienas visoje Lietuvoje. Jaunas ūkininkas. Ne, yra daug ūkininkų. Ir yra daug draugų ūkininkų, su kuriais irgi labai, labai gera šnekėti, kad jie irgi išmano, pasidalina savo patirtimi, aš pasidalinu savo ir visi randame bendros kalbos ir kažką parsivežam ir iš savo ūkius. Bet tai yra iš tavo krašto ar kažkur kitoj Lietuvos, kitam Lietuvos gale? Po visą Lietuvą. Tai žodžiu, turime mes dar tų jaunų ūkininkų, nėra čia ko dar baimintis. Su kokiamis problemomis tu kaip ūkininkas susiduri, ar ne? Mes kalbėjom apie oro sąlygas, aišku, bet kas dar apsunkina, nežinau, kasdienybę ar va tą planavimą, tiesiog didžiausi sunkumai. Tai kaip ir minėjote, klimatas. O toliau, nežinau, darbų sezonu tai turbūt būtų gedimai visokie, nes dažniausiai susiplanuoji viską, ką tu veiksi per visą dieną, ten minutė į minutę, tačiau viskas pasikeičia labai greitai, nes, ar kažkas sugesta, ar kažkas atsitinka, dar ten, yra labai daug veiksnių, faktorių, kurie viską pakeičia ir negali tiek daug planuotis, tai turbūt technika būtų dar vienas iš tų kliučių, kuris viską gadintų. Technika, kalbant apie ją, ar jinai yra brangi šiuo metu, ar įperkama ūkininkams, ar, nežinau, reikia pasitelkti senus metodus, kai vat sugenda kas nors? Technika iš tikrųjų yra brangi, tačiau lyginti techniką ir sakyti, kad ūkininkai gerai gyvena, pasižiūrėjus vieni jų techniką, yra visiškai nesąmonė, manyčiau, nes, kaip ir minėjau, technika padeda užauginti pigesnę produkciją, tvaresnę produkciją, ir ūkininkui tai leidžia atlikti greičiau, tvariau, patogiau ir išmaniau. Ir tikrai nereikia lyginti technikos kainos su tuo, kad ūkininkas gerai gyvena, nes galime paimti pavyzdį, įsivaizduokime, kad valstybinės įmonės tokios kaip valstybinė mokesčių inspekcija, sodra, imkinė regitra kokia, dirbtų su senais kompiuteriais ir visos sistemos tiesiog lūštų. Taip pat būtų ir ūkija, kada mes ūkininkautume su sena rusiška technika ir to rezultato tokio nebūtų, ką mes pasiekime dabar. Aš kaip suprantu, referuoju tai, kad kai buvo protestas ūkininkų čia visai neseniai ir suvažiavo ūkininkai su traktoriais į Vilnių ir vilniečiams, miestiečiams atrodo, o, vat, kokie gražūs traktoriai, ar ne, tikrai ne tokie, kaip ten vaikystėj mačiau kaime kažkada vieną kartą, ar ne, ir tada jau visi atėjo ir sakė, kad oi, tai ūkininkai čia turtingi, ne, tu kalbė apie tai. Taip, nes buvo tų žmonių, kurie sako, kad traktoriai yra labai prabangos prekė, ten taip toliau, visiškas nesąmonės kalbėjo, tačiau buvo ir tokių žmonių, kurie sako, pažiūrėkit, kokios traktorius turi Lietuvos ūkininkai, čia mes turime didžiuotis, kad mes pagaliau tapome vakarų valstybę ir pagaliau nebesame lyginami su tais kolūkiais, kurie buvo ten prieš keliasdešimt metų ir pagaliau galime ūkininkauti kaip vakarų valstybės ir auginti tokius pat derlius ir tokius pat rezultatus pasiekti. Mes dar prie protesto grįšim, bet pavyzdžiui, man įdomu dar ir kita technika, nes tikrai nėra vien tik tai traktoriai, kurie yra svarbus ūkyje, kokia dar yra naudojama technika, minėjai dronus. Čia yra naujovė, ar ne? Ar visi ūkiai turi tuos dronus? Manau, vienas iš šimto turi Lietuvoje kol kas dronus. Mes vieni pirmųjų jį įsigijome ir tikrai esame patenkinti, nes pakeičia vienas žmogus, sakykime, tas dronas ir mes su tėčiu sugebame
300 hektarų ūkyje dirbti dviese, nes nu, tas dronas vieną darbą iš pačio piko, kada būna pats darbų įkarštis, atkelia tą darbą į vasaros pradžią ir galime tai atlikti ramiai, niekur neskubant ir panašiai. Jo, va, paminėjai, kad pakeičia žmogų. Iš tikrųjų, kiek šiuolaikiniam ūkyje dar reikia žmonių jėgos, vat, nes ten vat, ir palengvina ir traktorius, ir palengvina dronas, ir palengvina kita technika, tą darbą, ar ne, ūkininkų, bet vis tiek žmonių reikia, kaip suprantu. Žmonių labai reikia, tačiau mes su tėčiu žiūrime į ateitį, kad tų žmonių dirbančių ūkyje nebebus. Ir mes nebeturėsime samdomo darbuotojo, dabar irgi neturime, tačiau ateityje samdomus darbuotojus bus be galo sunku rasti, nes dažniausiai jaunimas iš kaimų išvyksta į miestus ir jie mato perspektyvą miestuose. Todėl stengiamės modernizuotis, naujintis kažkiek, tai kad vos ne vieno, kad visą ūkį valdytų vos ne vienas žmogus. Tai žiūrime į tą ateitį labai ir taikome visokias naujasias technologijas, kurios padeda staupyti tiek pinigų, laiko, ūkininkauti tvariau ir staupyti tą vieną žmogų. Tai. Vat minėjai irgi ir kursiokų turi ir draugų, kurie irgi yra ūkininkai, o kaip jiems sekasi, pavyzdžiui, jie turi daug žmogaus, tos žmogiškųjų išteklių, ar vis dėlto irgi investuoja į techniką? Įvairiai, yra įvairių draugų, kurie turi įvairius ūkius, tai sakykime, yra ten, kurie turi šiek tiek daugiau žemės, šiek tiek mažiau, tai tas investavimas šiek tiek investuoja, sakykime, turbūt daugelis ūkių investuoja į automatinius vairavimus, tačiau į dronus kol kas nedrįsta labai daug ūkių investuoti, nes tai netrodo, kad labai gera technologija, kuri pasiteisintų, tačiau realybė viską praktika rodo visiškai kitaip. Kiek laiko dabar, ar čia buvo pirmim kokie metai, ar pirmi dveji metai, kai tą droną išbandėt, ar jau ilgiau? Mes su juo dirbame nuo 2020 ar 2021, nebeatsimenu, tai jau 2 ar 3 sezonai buvo tai. Tai žodžiu, jau galit pasakyti, kad jau veikia. Nėra čia vienos vasaros, žodžiu, vienos vasaros išbandytas, grįžtant vat, prie ūkininkų protesto ir iš tikrųjų išgarsėjai, čia tiem, kurie klauso ir galbūt žiūri ir mato, lyg ir matytas tas linas čia sėdintis studijoje, tai iš tikrųjų matytas, dalyvavai ūkininkų proteste Vilniuje, kai vat, ir minėjau, suvažiavo visi su traktoriais ir vienas garsiausių gatvės fotografų Vilniuje, Vincas Alesius, nufotkino, iš tikrųjų, nufotografavo tave stovinti ant traktorius ir, žodžiu, ta nuotrauka bent jau tarp vilniečių labai populiarėjo ir visi užmetė patiktukus ir vat, visi komentaruose gyrė, jaunas ūkininkas, kaip smagu, kaip faina, kaip gerai. Kodėl prisijungi prie protesto, kas tave paskatino kartu vykti su tikrai daug ūkininkų ir, nežinau, prisijungti prie jų minčių? Turbūt ministras pakvietė. Galima taip jokauti. Turėjome plakatą padarę, kad ūkininkų kvieslys į Vilnių ir ministro nuotrauką. Tai turbūt ministras buvo tas pagrindinis kvieslys, kuris pakvietė tikrai į Vilnių. Ir daugelis sako, kad čia tėvai paprašė, kad aš ūkininkaučiau, kad galėtų paimti jauno ūkininko paramą, ten kitas paramas. Bet iš tikrųjų, realybė kiek kitokia. Aš pats važiavau dėl savęs, nes pats labai susiduriu su tomis problemomis, tai iškeltai 6 punktais, aišku, ne su visais, bet su dalimi. Ir buvau pats motivuotas važiuoti čia ir atstovėti už save ir už kitus ūkininkus. Kaip sekėsi Vilniuje, tai truko vis tiek protestas ne vieną dieną, kai kurie, na, ten pradžioj savaitės atvyko, pabuvo ūkininkai, kaip vertini vat Vilnių, ką išgirdai iš miestiečių, nežinau, ką nuotaikos kokios buvo, ką teko, nežinau, į nuveikti Vilniuje, kol buvai, ne visą laiką stovėjai su plakatu ar ten ant traktorius, bet kažką ir pamatėjai, sužinojai. Taip, beveik visą laiką pralakščiau po visą Gedimino prospektą, prakalbėjau su pažįstamais, visokiais įvairiais ir praklausiau, ką kalba ant senos užlipę žmonės, taip pat ir ministras, ką kalba, tai realiai tas laikas labai greitai visas prabėgo, net dabar gyvenu nostalgijose ir norėčiau grįžti. Ai, tai gal net ir ateityje planuotum dalyvauti irgi protestuose? Ateinančiame proteste, apie kurį kol kas dar labai nedaug kalbama, dalyvausiu. Tikrai dalyvausiu, tačiau kol kas labai daug su tuo komentuoti negaliu, nes dar neaišku, kas ten bus. Galbūt ministerija pagaliau susivoks, susigraibys ir pakeis viską, ko mes prašėme, tačiau kol kas tuo tikėti nėra realu. Bet iš tikrųjų,
Atrodo, kad bent jau politikai išgirdo ir Seimas, bent jau Seime nutarta mažinti suskystintų naftos dujų akcizą ir ten panašiai. Įvairūs projektai buvo registruojami dar protesto metu. Toks atrodo, bent jau iš šono atrodo, kad na, susisgribo bent jau politikai. Ar manai, kad na, po protesto ta padėtis gerėja ir ar gerės, ar dar vat, ant klaustuko viskas? Manyčiau, kol kas galima sakyti, kad viskas ant klaustuko, nes mes jau turime patirties su tuo pačiu, kad ministras mums pažadėjo. Nu, ir tas pažadėjo, ir mes tokio, pažadėjo. Nu, nieks nepasikeis. Jau nepasikeitė daug kartų, kai mes prašėme, kai žadėjo, tai nemanau, kad reikia kol kas tikėtis labai, kad čia viskas pasikeis, tačiau tikimės. Nu, vis tiek, viltis durnių motina. Nu. Gerai, kalbant, irgi užsiminėjate, 6 punktai, 6 reikalavimai buvo vienas tau artimiausias ir skaudžiausias, kuris nu, vat, nori, kad tikrai būtų įgyvendintas, paliestas ir, žodžiu, dar tikrai, dar kovosi už jį. Kol kas tas reikalavimas pakeistas, tačiau nėra dar patvirtinimo ir garantuoto sprendimo, tačiau pagrindinis būtų pievos. Nes aš kaip jaunasis ūkininkas pradėjau ūkininkauti prieš 1 metus, nu, 1 metų stažą vos tik turiu, tai turėjau rinktis tas žemės, kad, kurios nebuvo anksčiau dirbtos. Tai, kad, nes vis tiek labai didelė konkurencija tarp mūsų ūkininkų, tačiau nenoriu aš atiminėti iš kitų ūkininkų ir panašiai, tai tenka imti tas tokias pamiškas vadinamas, kurios nėra tokios derlingos, ten sakykime, pievos anksčiau būdavo ir panašiai. Ir didelį plotą tų pievo aš išariau. Ir buvo pasirašymas deklaruojant žemę, kad aš tas pievas turėsiu atkurti, kada jas reikės. Tačiau aš negalvojau, kad ministerija to nesutvarkys. Ir dabar aš iš 25 hektarų turiu atstatyti ne 15 hektarų, nebeatsimenu tiksliai, tačiau nu, man čia yra kritiniai skaičiai, kurie nu, visiškai nuleidžia rankas ir nu, nežinau, ką daugiau daryti, jeigu nevažiuoti į protestus. Tai iš tikrųjų palietė asmeniškai, kaip sakoma, ir visai suprantamas tos priežastis. Kaip manai išgirdo visuomenę, ką norėjo pasakyti ūkininkai? Nes politikai yra viena, bet jeigu visuomenė stoja į protestuojančių pusę, tai tada atrodo, kad na, didesnė jėga, ar ne? Iš tikrųjų, daug visuomenės perstojo į ūkininkų pusę, kai jie pamatė traktorius mieste ir pamatė, kas mes esame per žmonės ūkininkai. Mm-hmm. Kad vis dėlto nesame tie kaimiečiai, kaip sakiau, smirinantys tvartų, prasigėrė kažkiek pijokai, jo iš tikrųjų esame draugiški išslavinę žmonės. Tai tų perstojančių tikrai yra, tačiau yra ir tų pačių negatyvių žmonių, kurie visiškai nepalaiko ūkininkų ir atrodo, kad jie toks vaizdas, kad jie niekad nevalgo. Nu, kaip buvo labai geras posakis, jūs pažiūrėkite į lėkštę, kas joje yra ir jūs suprasite, koks svarbus yra ūkininkas. Tai visiems žmonėms linkėčiau, kad jie pažiūrėtų į tą lėkštę ir suprastų, ką ūkininkas daro. Mhm. Sakėjai, vat, pasakojai, kad kai vaikščiai po Gedimino prospektą protesto metu ir panašiai kalbėjaisi su visais, ar buvo pozityvių tų minčių, ta prasme, ar ūkininkai buvo atvažiavę į Vilnių į sostinę su pozityviom mintim, kad gali kažkas pasikeisti, ar labiau iš nevilties ir su tokiu, ai, čia nieko, nieks nieko nepadarys, bet atvažiavom, nes reik palaikyti savus. Manau, daugiausiai žmonių važiavusių ūkininkų buvo tie, kurie padarysim ir tai įvyks. O tie, kurie sakė, ai, čia nieko nepadarysim, čia niekas nevyks, tai jie liko sėdėti namuose. Tai nu, niekas nevyks, kol tu sėdi namuose. Todėl atvažiavę į Vilnių, stovėjo Gedimino prospekte prie Seimo, Goštauto gatvėje, ūkininkai tikrai buvo nusiteikę, kad kažkas įvyks, kažkas pasikeis. Tai labai, labai visi tikėjosi to, tačiau dabar yra tokių įvairių nuomonių, nusivylimų, tačiau tikimės, kaip ir sakiau, viltis durnių motina. Aha, jo, vat užsimeni taip miglotai, nes dar negali, sakė, atskleisti, kad gali dar būti ir kitų protestų. Tai čia su visom profesijom, ar ne? Čia kaip kas bus, kaip ką padarys, bet žvelgiant į ateitį, manai, kad apskritai ūkininko situacija gali gerėti, ta prasme, ar Lietuvoje ūkininkas gali jaustis ramiai, kad jis gali toliau dirbti, o ne pereiti, nežinau, į kažkokias kitas teks bėgti sritis ir žodžiu, neišgyventi iš savo ūkio. Manau, variantą B turi ne vienas ūkininkas galvoja, ką jis veiktų pardavęs visą ūkį. Tačiau, mano manimu, užtektų kokių 3-5 kestučių, kurie sugadintų tą visą ūkį ir ūkija liktų tie didžiuliai ūkiai, kurie dirba virš nežinau, ten kokių 5000 hektarų ir viršų. Tai manau, labai lengva sugadinti tą visą ūkį, kad liktų didelės ūkio bendrovės, dideli ūkiai,
kurie valdytų visą Lietuvą ir tada nuo jų priklausytų labai maisto kainos ir visi kiti reikalai. Mhm. Planas B. Koks tavo planas B? Nežinau. Yra verslo idėjų daugybė, tačiau reikia drąsos ir laiko. Mhm. O ūkininkavant to laiko nėra tiek daug, kad ten galimėtų kažką įgyvendinti. Tai žodžiu, jeigu valdžia ką nors padarys ne taip, tu griebsies to plano B ir tada mes susitiksim po kažkiek metų ir kalbėsim jau apie verslą, ar ne? Tikiuosi, ne. Gerai, tikiuosi, kad iš esmės liksiu prie ūkio. Tikiuosi. Mes dar pokalbį pratęsime, dabar trumpą pertraukėlę. Ką tu? Grįžtame į studiją, mėly žinių radijo klausytojai, mes su Linu kalbamės apie ūkį, arba kaip sakoma, apie ūkį ir bites, tik tais be bičių, bet šiek tiek atsitraukiant nuo tavo ūkio, nuo to, ką veiki kiekvieną dieną, ką veiki laisvalaikiu, kaip tiesiog kaip mėgsti atsipalaiduoti, ar ne? Aš vat, po darbų grūnu ant sofos, įsijungiu televizorių, žiūriu serialus, žiūriu žinias, kaip tu atsipalaiduoji, kaip tiesiog mėgsti pailsėti nuo visko? Sezono metu tas pailsėjimas būna pusvalandis prie telefono pagulėti atsigulusi lovą, nes būna tokių dienų, kad grįžti, nežinau, antrą, trečią nakties, nu, nieko jau nebesinori, nebevažiuosi į medžioti, nes mano vienas iš pomėgių yra medžioklė, ir tiesiog atsiguli, paguli dar prie to telefono, pasižiūri, nes visą dieną nebuvo jo pasiėmęs, tai pasižiūri, kas parašė, kas neparašė ir nueini miegoti, o kitomis dienomis, ten pavasarį kokį, kada būna laisviau šiek tiek, tai būna įvairiai, kartais su tėčiu susikeičiame, jis išvažiuoja medžioti, aš išvažiuoju medžioti, vienas dirba, kitas medžioja, pramogavę, tai va taip, o kiti laisvalaikiai, tai draugai, mokslai, bet čia jau kita kalba, tačiau įvairiai, būna visko, būna ir vienas namuose pabūni, ir su draugais, ir, nu, visaip kaip. Visaip kaip. Užsiminė apie medžioklę ir kad ir su tėčiu kartais pasikeisdami turit vykti. Ką medžiojat, kas, vat, nežinau, kas aktualiausia šiuo metu, ar ten, kai medžiojate, kokių žodžių gyvūnėlių tenka pamedžioti? Įvairiai, priklausomai nuo sezono, sakykime, dabar šernai, bebrai, daugiau kaip ir nieko labai negalima, tai va dabar tie pagrindiniai du gyvūnai, o kitais sezono laikais, tai įvairiai, erniai, stirnos, briedžiai kartais. Mhm. Ką su tais, žodžiu, gyvūnėliais darot, ar čia, nežinau, tik tai pramoga, vat laisvalaikis, ar čia ir pasidarot, nežinau, na, žinau, kad ir mėsos yra, tikrai ir iš elnio, ir iš stirnos, žodžiu, visai neblogos, tai ką veikiat su tais, na, su medžiotais gyvūnais? Įvairiai, sakykime, dalį išdaliname giminėms, nes būna jau per daug tos kartais mėsos, o kitą dalį patys arba kažką tai. Bet patys ir ruošiat, ta prasme, tą mėsą, ar ne? Kartais vežame, kad pagamintų ją. Mhm. Daug galima, ta prasme, kaip dabar, vat, nes ir paminėjai, kad kai ko negalima vienu sezono metu, kai ką galima, ar dabar daug yra laisvės medžiotojams, ar visgi, nes ir medžiotojai buvo prisijungę prie protesto, apie kurį mes kalbėjom laidos pradžioje, tai ką, ar daug yra erdvės tam pomėgiui, tam laisvalaikiui įgyvendinti? Kalbant apie limitus, tai visi žvėris yra, beveik visi žvėris yra limituojami. Sakykime, yra nustatytos kvotos, kiek tų gyvūnų gali sumedžioti ir negali nei vieno viršyti. Ir yra labai griežtai ribojamas, sakykime, medžiojimas pagal datas, sakykime, ten dabar, kaip ir minėjau, galima bebrus, šernus ir panašiai. Tai pasibaigia tą datą ir jų nebegalime medžioti. Tai, nu, viskas yra labai ribojama ir viskas labai yra saugoma. Ir medžiotojas nėra gamtos priešas, jis yra tiesiog gamtos kontroliuotojas, kuris sukontroliuoja tą populiaciją, kuri pati nesusikontroliuos. Mhm. Aš dar norėčiau, mes kažkiek kalbėjom apie va, tą planą B, kurio ten neišduodi, nes čia dar verslo kokia nors paslaptis, bet kalbant apie tavo kaip ūkininko ateitį, ar ne, nes tu ir minėjai, kad nori likti prie to plano A, prie ūkininkavimo, prie savo ūkio, kaip va, įsivaizduoja ateitį, jeigu viskas gerai, sąlygos palankios, klimatas irgi palankus Lietuvoje, kaip įsivaizduoja tą va, savo kaip ūkininko ateitį, kažkokių patobulinimų, daugiau technikos, o gal kaip tik daugiau žmonių, nu žodžiu, kokia vizija yra?
Vizija robotai. Ha. Tik reikia pinigų. Reikia pinigų įvairiai technikai. Sakykime, mes dabar dar iki dabar barstome su treštuvu, kuris yra 2000 metų vos, ne tai. Nu, ten nėra jokių naujovių, ten nėra jokių kintamų normų ir panašiai, tačiau taupom, po truputį svajojam, galvojam ir ateityje manau, kad nusipirksim tiek purkštuvą, tiek treštuvą ir kitus reikiamus dalykus, kurie padėtų sutaupyti ir tą pačią gamtą ir tą pačią mūsų piniginę. Mhm. Tos pačius pinigus, atsiprašau. Tai dabar robotai ar ne ateitis ir ūkija? Manyčiau, ir labai netolima. Aš galvojau, kad dronas negali būti taikomas ūkija, tačiau praktika rodo kitaip. Mhm. Kokių dar vat, technologijų reikėtų, nežinau, ūkiui, kad jisai būtų, vat, kaip sakai, tvaresnis ir tuo pačiu pigesnis pačiam ūkininkui, ar ne? Manau, viena iš pagrindinių, kuri daug labai dalykų pakeičia ir nulemia, tai yra nerimnė žemdirbystė. Tačiau ją reikia sugebėti taikyti ir mokėti taikyti. Ten yra labai daug niuansų, kurie vienam ūkiui gali tikti, kitam negali tikti. Tai reikia labai į tai atsižvelgti ir labai daug apie tai išmanyti, kad galėtum taikyti tą technologiją ir viskas būtų gerai. O kas čia yra, jeigu galėtum paaiškinti? Sakykime, tai paprastai sakant, tai dabartinis ūkininkas, modernus ūkininkas, nebenaudoja plūgų. Jis sugeba sėti tiesiai į nukultą lauką, žemės nedirbant. Tai padeda išsaugoti tikrai daug dalykų ir kaip ir minėjau, tą gamtą labai saugoti ir tausoti tai. Mhm. Gerai, tai man atrodo, mes, kaip ir sakai, netolimoje ateityje pamatysim tą ateities ūkį su robotais ir su tikrai visais palengvinimais ir su, kaip ir minėjai, tvaresnį ūkį, pigesnį ūkį pačiam ūkininkui ir apskritai dar matysim lietuviško maisto pagaminto mūsų, kaip minėjai, lėkštėse. Ačiū labai, Linai, kad tu atvykai Žinių radijo studiją ir papasakai iš tikrųjų, kaip atrodo tavo kasdienybė, kaip ūkininko, kaip atrodo tavo darbas, kuris tikrai jaunam žmogui, dar ypač, kuris gyvena didmiestį yra svetimas, bet man atrodo, mes labai puikiai išsiaiškinom, kągi veikia jauni ūkininkai, kurių pasirodo yra ne tik tu vienas visoje Lietuvoje. Tai ačiū labai tau ir ačiū labai tiems, kurie mūsų klausėsi. Čia buvo laida Ką tu ir prie mikrofono buvo Širtautė. Linkiu gražaus vakaro. Ką tu?